Labas vakaras, norėčiau susitarti dėl video. Dėl sveikinimo? Ne, biškiai kitokį. Sakau, klausiu, kokį? Vieną minutę juokimusi, va tokio. Ta prasme, vien kad juokas, kad būtų, pasiteiravau. Sako, jo. Jo, ar būtų galima, sako, už kokių 5 eurus padaryčiau. 1:30. Už 5 eurus? Nu, ok. O kas pirmas mokės? Aš ir jūs sukursit, nes bijau pirmą. Duot banko sąskaitą? Ne. Sakau, ne, nufilmuosit paskui. PayPal? Ok, o gal geriau į banko sąskaitą? Ne, tik PayPal turiu. Nufilmuosiu, nebijok. Pirmą kartą nufilmavau, neapgavau, tai neapgausiu ir antrą kartą. Nu, pirmas buvo tik sveikinimas. Pameni PayPal'ai man. Šitas kitoks. Taip, pamenu. Aš ir neapgavau praeitą kartą. Nu, neapgavo, teisingai, viskas buvo tvarkoj. Ok, tada gali pervesti ir nufilmuosiu. Laiką padėjo, šiandien filmuosiu. Čia vakar rašė, šiandien. Šiandien jau prie kompo nebūsiu. Tai pervesti pinigus. Ne, pirmą video juk susitinę vakar. Reikia pažiūrėti ar diks. Padarysi pirmą pinigai, tada video. Keliavome jo prašymą. Kur čia? Nu va, žodžiu, jis man pervedė pinigus. Nu va, jau nuėjau filmuot, atsunčiau Messenger'į. Siūs, bandžiau siūs, bet failas per didelis. To jis sako, įkelk į YouTube, aš jam įkėdau. Taip, man nekelkit. Man atsiūstų mašai kelsiu. Bet padarysiu, kad matytų tik tie, kurie turės nuorodą. Nekelsiu, įskirtinis vienas kažkiam projektui ten kadėdiniam bus. YouTube, bandžiau čia kelt, bet failas per didelis, kaip jau minėjau. Tai tada YouTube, bet po to ištrinkit, kai atsiūsiu. Padarykit, kad tik linką turintis galėtų matyti. Aš čia tai padariau, ok, tuoj. Na va, tas video. Ir parodys, kas ten per video buvo. Žmonių juokas, kad dėdinis daug žmonių žiūrės į vieną video, bet per tylį juokytis. Ir ant galo niekas nesakyt, tiesiog patikėkite, apkarpyk ir viskas, aš jums sakau. Ir gal galite perdaryti, nes per garsiai juokytis, tai per garsiai, tai per tyliai, žodžiu. Visai normaliai per sunku yra juokis, kai niekas neprajokina. Tai va, tame ir esmė, mums reikia garsiai, kad juoktumėtis. Už 3 eurus dar, gal tai dar per gerai mokėk, dar kokių 20 eurų, tai tada nusijuoksiu garsiai. Tai gražink pinigus, ne. Tai padarykit video, kad galėtų čia atsijęs publiką. Nu, kruočiu, aš jam padarėjau. Jis ten jį atsisiuntė. Po to jau liko nepatenkitas tipo. Ištrynių, pimpių išvarynų. Ištrynių iš kompų, bet aš iš tikrųjų kompę turiu. Sakau, koks tikslas toks projekto, ne mano reikalas. Žodžiu, pradėjau vertką, kad žinčiau pinigus aš čia. Na va, kruočiu, žodžiu toks. Jeigu jis susigražins pinigus, šitas video išeis į viešumą. Liktas už requestinu. Kaip ir eilinis vaikas, pradėjo stumt, galvo atstumimą, nachų pasimti, kada vaik savo tai šūdo gablą metijuką nuprausk. Mano šūnį dar šūdo gablą išvadina. Taip pasmirdu. Na va, tai parodysiu, kas čia per video buvo. Taip, tas juokas. Ai va.
Nu, žodžiu, toks va video. Su buvo labai sunku filmuoti, kadangi niekas neprajuokina. Tai va, toks video. Su jumis buvo aš, Baltų Lietuvis. Čia su... Palaukit, kaip ten jie vardas ir pavardė, tai pažiūrėsim. Paipadė. Tomas Deskutis ar Deškutis, kažkaip taip. Va, patarčiau daugiau su juo nesusidėti. Tai va, su jumis buvo aš, Baltų Lietuvis. Čia buvo mano šuo Micijukas, ant kurio jis bandė užstumti. Irgi kitą kartą.